Būkite pasveikinti šį trečiadienio vakarą, įsijungę tiesioginę transliaciją iš sostinės Vilniaus, kur Jeep arenoje. Pasvalio garantuoja pralaimėjimus, bet CFL KL pirmenybėse gražiai suvaikšto kamuolys. Arno Butkevičiaus rezultatas varžovo aikštės pusėje. 3 minutės prabėga, 12-0 Vilniaus ryto persvara. Nieko vyksta pataikyti patogioje situacijoje, tačiau ši. Čia tie patys du krepšininkai. Turi galimybę surengti greitą varytojų. Bando spausti Vilniečiai varžovus per visą aikštę, gintis ratų. Čia gražiai sugeba Vilniečiai susitvarkyti su varžovus spaudimu. Martynas Ekonas. Paulius Petrilevičius prieš Girdžiūną ir čia Girdžiūnas gražiai pritraukia prie savęs antrą gynėją, įsirašo rezultatą. Ir Vilniaus ryto 14 sekundžių nuėjom išpoliui, tačiau tų sekundžių Vilniečiai net nepradeda. Paulius Petrilevičius. Tai būtų buvęs vienas įspūdingiausių jo karjeros metimų. Arvidas Šikšnius. Pagavimas, metimas ir kamuolys. Vytautas Girdžiūnas į aikštės kampą ir kiek daug tų tritaškių iš kampų gali iš 36. Fantastiškas Girdžiūno taiklumas. O čia Edgaras Želionis su fortūnos šypsniu. Šypsnis tolimas šūvis. Dovis Bičkiauskis iš pagavimo, dar 3 taškai Vilniaus ryto. Vilniečių rankose 52-41 Martynas Echodas. Butkevičius Girdžiūnui, Girdžiūnas pašokdino Steveną Heinį, bet gauna bloką nuo Arvido Šikšniaus. Į baudos aikštelę ir čia dovanėlė Pauliui Petrilevičius. Bičkauskis labai toli nuo krepšio, Andrew Gaudelokas. Pagavimas, metimas ir paglostytas tinklelis. Plius, mėgsta sakyti anglakalbiai, pardavė šią pražangą. Čia klaida gražinant kamuolį iš užgalinės linijos. Ir Paulius Petrilevičius. Vilniaus rytas ir vėl šaudo savo į kojas. Petrilevičius gražiai suranda Edgaras Šendurgavičius su Šikšnimi. Visiškai laisvų Giedraičių, kuris lygina rezultatą. Ketvirtojo trečiadienio vakarą. Paulius Petrilevičius per Martyną Ekotą. Išmeta branko Mirkovičius, pasižymėti nepavyksta. Čia Gaudelokas pastato varžovą ant pačiūžų ir... Gaudelokas. Driblingas ir nuo baudos aikštelės kampo atsispyręs kairę koją. Rankiai Frankė palei galinę liniją gauna bloką Olandas. Edgaras Želionis. Dar vienas dėjimas iš... Mažiau negu mažai laiko metimų ir Arvydas Šikšnius pataiko labai sudėtingą šūvį. Svečiai iš Pasvalio, Girdžiūnas Butkevičiui lygino rezultatą. Arnas Butkevičius tritaškį tapmaniką. Nėra laiko Vilniaus rytui. Butkevičius per plauką nuo metimo iš savo aikštės pusės, bet Pasvalio pieno žvaigždės vieno taško skirtumu antrą kartą šiame sezone įveikė Vilniaus ryto klubą.